Šiuo metu iPhone 6S vizualiai beveik nieko nesiskiria nuo praėjusiu metu iPhone 6 modelio. Turime tokios patraiškos 4,7 colio įstrižinės ekraną, aliuminio korpusą ir vis dar atsikišusią kamerą telefono nugarėlėje. Tačiau iš tikrųjų skirtumų yra ir juos visus rasime viduje. Jau atrakinant telefoną matyti, kad Touch ID funkcija veikia kelis kartus greičiau. Dabar tiek iPhone 6S, tiek ir didesnis iPhone 6S Plus pagaminti iš kur kas tvirtesnio aliuminio, todėl neturėtų lankstytis kišenėje. Abu jie atsparesni vandeniui, o telefonų darbų rūpinasi naujas itin spartus A9 procesorius. Didžiausia iPhone 6S naujovė yra 3D Touch. Dabar telefonas reaguoja į ekrano spaudimo stiprumą, tai leidžia greitai pasiekti svarbiausias programėlių funkcijas. Reikia kiek stipriau paspausti programėlės ikoną ir išlenda trumpasis meniu, o naršant internete 3D Touch leis greitai išdidinti nuotraukas neįėjus į nuorodą. Džiugi naujiena, kad Apple pagaliau atnaujino ir iPhone kamerą, dabar ji turi 12 megapikselių ir įdomią gyvų nuotraukų funkciją, kuri leis daryti animuotas nuotraukas labai panašiai į GIF formato vaizdelius. Nuo šios iPhone taip pat galima daryti ir vaizdo įrašus 4K raiška, bet tradicinių juodos, baltos ir sidabrinės spalvų šimet yra ir versija su rūžavo atspalviu. Už 16 GB modelį Apple prašo 760 eurų.